Šiandien, kaip ir kiekvieną savaitę, jums papasakosiu apie automobilį. Tik šį kartą mes kalbėsim ne apie standartinį, bet apie tokį, kurį paskutiniu metu buvo įdėta daugybė laiko, pinigų ir žinoma meilės. Na, o šalia manęs ant žemės paguldytas ir 2009 metais pasaulį išvydęs Nissan 370Z. Po kapotu V6 formos 3,7 litro benzininis variklis generuojantis 328 arklio galias, varantis ratai aišku yra galiniai, pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 242 gramai vienam kilometrui. Tai yra vienintelė šio modelio karta, jis startavo 2008 metais ir baigė gamybą tik 2020-aisiais ir per visą laikotarpį turėjo vieną faceliftą. Na, jeigu norite įsigyti tokį automobilį savo, kaip visada kviečiu užsukti autoplius.lt portalą, šiuo metu portale yra net keletas tokių automobilių ir beje, šitas taip pat yra parduodamas. Na, o kadangi, kaip minėjau, automobilis turi galybę modifikacijų, tai pagalvom, kad bus gerokai naudingiau, jeigu apie jį papasakos jo šeimininkas Kirilas, tai sveikas Kirilai, malonu, kad sutikai mum papasakot. Pradėsiu gal ne apie automobilį, o apie pasirinkimus. Kodėl būtent pasirinkai 370Z? Automobilis pasirinktas atsitiktinai dėl to, kad tiesiog pamačiau skelbimą, patiko modelis, skelbimas visiškai nepatiko, jis visiškai buvo neišvaizdus. Bet, ta prasme, mano vaizduotė davė savo vaisių, nuvažiavom, nupirkom ir padėjom, grubiai tariant, iki geresnių laikų. Automobilis apie pusmetį prastovėjo tiesiog garaže ir žiemą su jo pradėtos modifikacijos, kai buvo parduotas kitas projektinis automobilis, tai šitas sulaukė savo dėmesio. Man jau iškart iškyla klausimas, tai nuo, sakykime, darbų pradžios, jis buvo standartinis, iki to, kaip atrodo dabar, per kiek laiko įvyksta tokie pokyčiai? Sakykime taip, pats pokytis įvyko grubiai galbūt per kokias 2 savaites. Visos dalys projektas galvoju sukosi, visos dalys buvo perkamos nuo praeitos vasaros pradžios. Per žiemą dalys suplaukė, kai kurios dalys pavėlavo ir atvyko tik tais vasaros link vidurio. Ir tada vienu ypu, galima sakyti, buvo viskas sudėta. Kiek dabar laiko su jo važinėti? Tai šiam kartu tai važinėjom nuo šių vasaros pradžios, tai grubiai tariant, šis automobilis pas mane yra apie metus. Ai, tik tai apie metus, tai reiškia dar visai nesenas. O tai kodėl sugalvojot parduot? Yra planų kitiems projektams, visą laiką šitas projektas dar patirs šiokių tokių jau nedidelių modifikacijų. Ir tikrai, jeigu jisai parsiduos, mes turim minčių kitiems projektams, mes tai yra mūsų šeima. O jeigu ne, tai kiti metai vėl parodos, kažkokios varžybos. Tai numes kabliuko, kokie tie kiti projektai, kas laukia pardavus šitą? Tai kiti projektai yra minčių įvairių dėl naujesnio 400Z modelio, arba visa svajonė eina link Nissan GT-R 35. Šitas labai įdomu. Tai lauksim ir su kitu vėl pakalbinsim. Dabar gal pakalbėkim tada apie patį automobilį, pradėkim nuo priekio, kad čia jau stovim. Kas čia padaryta nuo originalo, ko čia skiriasi? Nuo originalo skiriasi, sakykime, bamperis. Jodintos faros, bumperis. Bumperis tai yra faceliftinio modelio Nismo versijos. Tai yra patinis ta lupas, lipas. Čia apie šitą dalį. Taip, tai jau yra šita dalis, kuri yra neoriginali, tai jau yra tiesiog styling detalė. Numeriai kvadratiniai, jie lydi visas mano mašinas, kai mašina pasiduoda, nėra paliekami ir pereina į kitus modelius, nesvarbu. 007, suprantu. Tai yra mano žmonos numeris, bet tai yra tie maži, tokio formato numeriai, kurie man patinka. Okay. O lempas juodintos, tai reiškia, kad viduje viskas viduriai. Supratu. Tai gal pereikim prie šono, pakalbėsim, kas daryta tada čia, iš tuos pusės. Poslinkščiai aliumininiai, tai yra mano gamybos. Turiu omeny, o čia viduje, šitoje vietoje. Va šitie, poslinkščiai yra aliumininiai, mano gamybos, pasirinkta tam, kad originaliai, tai yra mano logotipas. Tai yra mano toks sugalvotas, tiesiog logotipas labai nieko daug nereiškintis. Aš matau, kad ir stabdžiai labai įdomu, spėju, kad užsisakinėjate iš Coca-Cola fabriko. Tikrai ne. Stabdžiai yra nupirkti iš sport versijos. Tai yra truputį didesni, 355 mm priekyje ir 350 mm gale. Akebono stabdžiai, tiesiog nupirkti nauji suportai, iš karto nudažyti ir truputį modifikuoti, raižyti stabdžių diskai. Ratlankiai automobilio yra parvežti iš Japonijos, sudėtingos paieškos, bet galų galiausiai mums pavyko rasti tai, ko mums būtent reikėjo, tai yra skirtingų pločių, plukdyti paskutiniai vasaros viduriai.
Ta ir detalė. 20 colių dydžio, dar išmatavimus paminėkite tiem, kam įdomu. Tai yra 20 colių ratlankiai, kurių pločiai yra skirtingi, galiniai yra 11 colių pločio ir eta yra apie 0, priekiniai yra 10 colių pločio ir eta yra apie 13. Ir aš noriu atkreipdėmėsi visiems žiūrintim į detalės, pažiūrėkit, netgi ir varšteliai yra geltoni, bet viršus yra violetinis, žodžiu, viskas labai gražiai atidirbta. Ir čia irgi, kaip suprantu, yra off-market detalė. Taip, tai yra aftermarket detalė, tai yra mūsų lietuviškos įmonės Gram Styling, sakykim taip, ir pasiūlyta ir užsakyta vos ne vienetinė, tai yra karboninė. Praeitas automobilis turėjo šitos liuversus, tai vadinama žiaunas per visą galą ir galinį stiklą, tai man tai primena truputį mano praeitą automobilį. Ok, perikim prie galo, nes jau trankausi iš tą milžiniško soliuką. Čia irgi turbūt nėra originali dalis. Ne, visiškai nėra originali. Labai sudėtingai buvo surasti tą tinkamumą šiam automobiliui, kadangi dažniausiai visi taip vadinamieji soliukai yra arba labai išlenkti, arba tokių agresyvesnių formų. Šį čia norėjusi kažką padaryti kitokio. Tai pagal užsakymą iš tų pačių Gram Styling iš karbono buvo pagaminti laikikliai. Spoiler, tai yra buvo pirmas reikalas. Kojas gaminausi pats, lankščiau, pjausčiau su lazeriais, bandžiau begalę bandymų. Soliukų taipogi man davė, tų vadinamųjų soliukų spoilerių davė ne vieną. Dėjau, matavausi, žiūrėjau, bandžiau. Šoniukus taip pat viskas yra daryta bandymo būdu. Galiausiai rezultatas yra toks. Ta prasme, tai yra labiausiai man patikęs rezultatas. Nėra jis man idealiausias, bet... Bet ir užtrukęs laiko nemažai. Labai taip, ta prasme, apmąstymo, labai daug apmąstymo. Daugiau kas čia gale, pavyzdžiui, buferis galinis? Galinis buferis yra taipogi faceliftinio modelio Nismo versijos, yra pilnai originalas, apart apatinio spliterio. Apatinis spliteris, reiškia, tai yra šita dalis, kartu su šita, kur prieš rūkinis, originalus ir jis yra bamperiai, irgi vidury, labai gražiai žiūrisi, bet jis dabar yra iškeltas dar agresyviau į išorę. Išmetimo antgaliai tai yra faktiškai kaip ir standartinis, tiesiog tai yra išimtas standartinis bakelis ir įdėti short tailai vadinami grinai geresniam pralaidumui ir didesniam garsui. Ok, dar garsą mes būtinai pasižiūrėsim. Dabar trumpai norėčiau, kad apie važiuoklį užsimintum, nes jinai yra orinė ir tiek aš tiesuprantu, bet gal truputėlį plačiau papasakosi. Taip, šiam automobiliu pasirinkau orinę pakabą dėl to, kad visą gyvenimą važinėjom su statiniam pakabom. Automobilis turi būti žemai, kad gražiai, estetiškai žiūrėtus, jis turi būti žemas, priglūdęs prie žemės. Tai čia sutinku, aš sutinku. Sportinė išvaizda. Tai susidurėm su dideliais iššūkiais, kažkur prisiparkuot prie parduotuvės, įvažiuot kažkur, nelygių kampų yra, kainuo labai daug nervų. Šiam automobiliui, sakiau, gana, reikia orinės pakabos. Orinė pakaba, reiškia, susistato orinės pagalvės ir skirtumas yra tas, kad važiavimo metu aš galiu kilnuot keisti mašinos aukštį. Komfortas nuo to nenukenčia, nepastebėjau didelio skirtumo su originale važiuoklė. Visas įrengimas yra čia. Jo, būtinai norėjau pažvelgti bagažinę. Labai viskas čia gražiai atrodo. Įsidėjo šitas komplektas labai įdomiai. Pasirinkau du kompresorius patikimumui, todėl kad jeigu suges vienas kompresorius, mes visada kitas dar turėsim dar darbą. Kitą. Taip. Plius, tai yra greičiau pripumpuoja orą, jeigu pastavė jo nėra arba dar kažkas. Receiveris nedidelis, bet jau užtenka pakelt mašinas be kompresorių pagalba apie du kartus. Tai yra pilnai nuleisti ir pilnai pakelt. Okay. Valdikliai, pilnai elektroninis valdymas, tai yra kiekvieno kontro atskirai, keturi ratai, keturi išėjimai. Galiu kiekvieną ratą atskirai valdyti arba pačiam kompiuteriu, kai duodu iš ankstinius nustatymus, tai kiekvieną ratą automatiškai pasireguliuoja į tam tikrą padėtį, kokią aš jam buvau nustatęs iki to. Ir tu, kaip minėjai, gali valdyti tiek valdiklių viduje salone, tiek ir per savo telefoną, praktiškai nuotoliu žiūrėdamas gali pasikelti. Taip, teisingai, aš galiu nuotoliu valdyti. Labai puikus, labai geras valdiklis salone, labai intuityvus, labai lengvai valdus. Ok, tai gal eikim, pasikelkim kapotą, pažiūrėkim, kas vyksta ten. Tai aš trumpai užsiminiau žiūrovom apie tai, koks čia yra variklis. Dabar tu man gal papasakok truputėlį plačiau ir ką jūs čia darėt, ar modifikavot, ar čia niekas nedaryta. Šitai turbūt vieninteliai mašinai su varikliu nieko nedarėm, dėl to, kad tai yra puikus gamyklinis variklis, 3,7 litro generuojantis apie 330 arklio galių. Nismo versijoje lygiai tas pats variklis su kiek nedaug modifikuotų išmetimų generuoja 350 arklio galių. Tai reiškia, kad perrašius pagrindinio kompiuterio
programinę dalį mes galim turėti lygiai tiek pat arklių galių praktiškai arba net daugiau. Variklį nesinorėjo nieko modifikuoti dėl to, kad tikrai pakanka jo galingumo, plus tas galingumas yra inžinierių apgalvoto šitam kėbului, šitai pakabai ir taip toliau. Tavarsa, jo valdomumas prie šito galingumo yra pasakiškas. Todėl šiam modeliui, bent jau kol kas, variklis tai yra paskutiniai vietoje, jeigu darysis kažkokios dar tolimesnės modifikacijos. Ar jie ilgalaikį perspektyvą vis tiek domėjotės, pavyzdžiui, kažkas nusipirks važiuoti ilgam, ar jie turi kažkokių dažniau pasitekančių problemų truputėlį, į ką kreipdėmėsi? Ne, tai yra vienas iš patikimiausių variklių, kurie neturi jokių, taip sakant, savo ligų didelių. Tai yra ilgaamžiai, tokie netgi kai kuriuose šalyse neblogai pasirinkami driftui, bet yra sudėtingas jų valdymas. Tai... Okay. Tai gal tada sėdam į vidų, pakalbėsim apie detalės ten. Apkalbėjom lauką, apkalbėkim ir kas vyksta viduj. Tai truputėlį minėjai, kad čia apskritai visa centrinė konsolė neoriginali, tai gal papasakok plačiau, kas čia buvo, į ką keitėjai ir į ką čia pakeitėjai. Ne, konsolė yra pilnai originali, tiesiog tai yra iš naujesnio modelio, kuris faktiškai niekuo nesiskiria, bet dėl to, kad mano mašina buvo kilusi iš Teksaso, tai gavosi saulės ir šilumos panelė buvo sutrukinėjusi, tai man pasisekė rasti automobilį, iš kurio galėjau nupirkti visą saloną, tai yra 2019 metų Nissan 370Z, ir tiesiog salonas yra idealus, nes buvo labai nedaug bėgęs, nedaug naudotas. Okay, tai sėdynės ir centrinė konsolė viską sukrovė vienu metu. Taip, kartu su apmušalais durų, kad jau niekas nesiskirtų tikrai. Okay. Kokius čia turim rodmenis? Priekyje mes turim tokius, sakykime, rodmenis, tai yra tepalo temperatūra, akumuliatorių sukrovimo lygis ir laikrodis. Jos biškiai apikė šio modelio vairuotojai dėl to, kad nu, jie tokie yra. Daugelis keičia šituos valdiklius į savo. Kažkokius galbūt tuos kritinius labiau duomenis prižiūrėti, tai yra puikiai vieta modifikacijoms. Bet sportiškumą tikrai suteikia pačiam vizualai centrinės konsolės. O čia yra daiktas, kuris kelia ir leidžia, ne? Šitas daiktas tai yra skaitmeninis valdymo pultas, visos orinės sistemos, orinės pakabos sistemos. Taip, reiškia, jisai kilnoja, leidžia, duoda man galimybę valdyti kiekvieną ratą atskirai, arba ašį atskirai, tai yra priekinė galinė ašis, arba paspaudus mygtuką, tai yra suprogramuoti 5 lygiai, į kuriuos aš tiesiog vienu tam dviem paspaudimais galiu jau į nustatytą iš anksčiau lygius mašiną pervesti kažkokius lygius. Plus jisai valdosi tuom, kad užgesinus mašiną, jisai gali automatiškai mašiną nuleisti, užvedus mašiną, jisai gali automatiškai mašiną pakelti. Ir dar tu minėjai, kad šitai sistemai nesvarbu, tu gali važiuoti ir 100 km per valandą, paspaudi ir ramiausiai savo iš lėto važiuodamas nusileidi. Taip, tikrai tai nėra ta greitoji sistema, kur labai greitai arba skirtos varžyboms, bet važiavimo metu visiškai įmanoma valdyti automobilį aukštą. Okay. O vairas, irgi minėjai, kad jam kažkas darytas, jis nėra kad visiškai originalus. Vairas yra originalus, tai yra tiesiog persiūtas į truputį su trupučiu Alcantaros. Pas originalo vairą yra toks pats pasivimas, tiesiog čia yra įdėtas verstos odos gabaliukai, plus ta raudonoji linija, kuri man suteikia tokį cinkelį. Gražis labai elementas, o pasnismo jisai būna, ar ne? Taip, pasnismo tai būna. Taip, tai grubiai tariant, pabandžiau padaryti nismo vairo kopiją, nu, jisai tik tuom ir skiriasi. Supratau, tai liko prasivažiuoti. Pabandom? Taip. Tai, Kirilai, dabar išvažiavom į kelią. Man iš principo jaučiasi, kad tas automobilis toks kietesnis, lyginant ten, sakykime, mano galvoj su naujais automobiliais. Bet kaip tau pačiam, nes pavažinėjai su originale važiuoklė, tada susidėjai orą. Kaip komforto lygis? Ar jis padidėjo, ar sumažėjo, ar gal toks pat liko, truputėlį pakomentuok. Orinė pakaba, sakyčiau, kad labai nepakeitė kietumo, minkštumo. Kiek man iš anksčiau sakė, kad orinė pakaba keičiasi jos kietumo lygis leidžiant arba keliant automobilį. Šį čia nėra labai toks kažkoks kardinalus skirtumas, arba ką aš jaučiu. Tai sakyčiau, kad liko viskas labai panašiai su standartinė, gera, ganėtinai kietoka pakaba tam, kad tu galėtum jausti kelią ir automobilio sukibimą su keliu.
O valdymo, pavyzdžiui, savybės, kaip ar jos pagerėjo, ar tu, pavyzdžiui, gal turi kokius spec nustatymus valdymui su tą pakabą? Ne, spec nustatymų jokių nėra, valdymas išliko tas pats. Pakaba valdymui, sakykime, taip prilaikymo automobilio, jinai turi reikšmę, bet pačiam valdymui viskas liko labai panašiai su lyginant su standartinė pakaba. Aš gal tokį tada tiesioginį klausimą užduosiu. Įsivaizduokim, kad tau reikia apsukti ratą kačiargui, ko geresniam laikui. Su kuo tau geriau automobilis, kaip tu galvoji, suvažiuoti su standartu ar vat su oru? Aš rinkčiausi neį tą. Aš rinkčiausi tikrai statinius. statinius ta pasmai. Šito nėra variantas. Jo, tai... Da. Aš rinkčiausi standartinę dėl to, kad mano akimis tai yra patikimesnis reikalas. Mm-hmm. Nu, kaip reaguos pagalios į žiedinės lenktynės, aš nežinau. Bet čia dėl techninių savybių ir tvarkymo, o ne dėl važiavimo? Taip, greičiausiai dėl to, kad būtent dėl techninių savybių, ne dėl važiavimo. Sakau, palyginimui negaliu palyginti. Tai... Supratau, tai tada kitas klausimas, ar tu ieškojai automato, ar čia taip tiesiog pakliuvo, ar tau nesvarbu buvo? Taip, tiesiog pakliuvo. Šitas automatas turi pilnai rankinį valdymą, tai reiškia, jeigu aš jį nuvedu į tam rankinį valdymą, pasirinku trečią greitį. Ką ir dabar darai? Taip, tai jisai jame ir lieka. Sužemėt taip, jis sužemėjo tam, kad nesuplėšit mechaninių dalių, bet paaukštint pavarą jisai to nedarys. Jeigu aš lieku ir aš noriu pagreitėt, tai jisai lieka toj pačioj pavaroj. Ok. Kaip pat redline. Kiek pavarų jisai turi? Jisai turi 7 pavaras. Ir kaip, pavyzdžiui, galim pavadyti tiesiog ant paprastų automato pavažiuoti, kaip tau su pavarų permetinimu? Nes visgi mašina 29 metų, reiškia dėžiai 15 metų, kaip jos tas pats darbas. Taip, bet... Ar nėra tų tampimosių tokių? Ne, viskas yra ganytinai tvarkingai, tai yra japoniškas automatas, bet dėžė ėjo iki tų pačių 19 metų, tai... Dabar labai švelniai pavarą šį perjungę. Nu, galėčiau, sakykime, pabandyti, jeigu truputį... Pabandykim, dabar nekalbėdami, nes garsą bus daug, bet pajus tą perjungę. Ant automato. Jo, ant paprasto automato tiesiog. Tai greitai ar negreitai? Tai kaip nori, tiesiog kad pajus. Labai švelniai. Švelniai, bet rankiniu būdu jinai ganėtinai aršiai perjungia. Ne, aš net nesitikėjau, kad taip švelniai iš Japono bus tokių metų tas pavarų permetimas. Tai visai fainai. O kitas dalykas, gal sakykim, jeigu perkant šitą automobilį apskritai turbūt nelabai tokius dalykus gilinasi pirkėjas, nes čia ne apie ekonomiją tas automobilis, o apie išvaizdą, apie sportiškumą, bet vis tiek man yra įdomu, kiek jisai važiuojant, va tau ramiai, iš taško eidu, pas mamą važiuojant, niekur neskubantimo 100 km degalų. Pas mamą važiuojant, dažniausiai aš jį vairuoju miesto režimu. Miesto režimu jisai valgo pas mane suvartoja apie 12 litrų, vidutiniškai galbūt 13 litrų, taip. Autostradose važinėjęs daug su juo, tai autostradoje greitį palaikant iki 140 km per valandą, jisai ryja mažiau negu 10 litrų. Tai man buvo tikrai nuostabu. Tai labai gerai. Reikalas, na, aišku, autostradoje. O tada gerai, kitas klausimas, jeigu kalbam apie pasivažinėjimą su draugais, neįvardinant greičių ir vietų ir kitų dalykų? Aš manau, pagal cilindrų skaičių ir purkštukų pralaidumą, tai... apie 17. Tai irgi ne toks blogas rezultatas. Taip, tai ne. Supratau. Tai tada dar vieną klausimą turi, duosi man biškį pavažiuoti? Būtumai. Tai gerai, važiuojam, tada apsikeisim ir pabandysim. Pajautė, net biškį o trečias. Jau dabar jau, jau dabar rimčiau jaučiasi. Nu, matomumas prieki tai yra tiesiog puikus, nieko tau čia nereikia, didelis langas, veidrodžiai, aišku, galėjau sudėtingiau, tas spoileris išstojo, lubos žiemai, bet aišku, turbūt retai atgal žiūri. O kalbant apie garsų izoliaciją, tai atra šneki, susišneki ir tada jau vėl nebesusišneki. Taip, aišku, čia smagia mobilis, tas garsas, ta trauka, nu čia kombinacija labai smagi.
Labai smagiai prasivažiavom. Ačiū tau labai, Kirilai, kad sutikai ir skyriai laiko papasakot apie šitą automobilį. Sėkmės pardavimuose. Ačiū. O visiems kitiem noriu priminti, ką ir sakiau, šitas automobilis yra parduodamas. Nuorodą į skelbimą rasit video aprašyme, ten rasit ir dar vieną nuorodą į autoistorija.lt, tinklapį, kuriame galite pasitikrinti savo arba perkamą automobilio istoriją. O šiaip, bičiuliai, kaip visada sakau, ačiū, kad mus žiūrit, neužmirškit užmesto laiko ir užsukti mūsų socialinius tinklus ir susimatysim kitoje apžvalgoje.